Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki atvykę į Šiaulių areną. Būtent jos vaizdas mūsų ekranuose. Čia ką tik Antanas Sireika ne taip ir seniai pasakė. Taip yra todėl, kad tai yra Eimantas Stankevičius, o ne Juanas Karlosas Navaro. Jo žaidimas vis dar banguoja, žaidžia nugarą. Turi prieš save žemesnį varžovą, gali centruoti, o čia gali ir štai taip prasiveržti Armudas. Yra dviejų svarbių žaidėjų, Elmaro ir Vesbradicos, o čia greita ataka ir dalyjasi kamuoliu Prienai. Dar du taškai krepšyje. Stankevičius, lieka tik 3 sekundės, rizikingas Staniulio perdavimas. Ir Staniulis iš karto įsijungė į žaidimo, nebėgo į gynybą. Dar du taškai buvo greito. Ir tikrai nebuvo patys jie rezultatyviausi. Vieną sezoną po 3 taškus, kitą sezoną po 2. Nes lieka Šiaulių atakai, dar šiek tiek laiko turėtų likti po šiauliečių išpolio. Sanonas vienas prieš vieną, štai bet labai lengvai įveikė. Sanonas. Perdavimas į kampą, metimas iš toli ir pataiko. Ir Martynas. Greitas atsakymas, vėl perdavimas į kampą, dar vienas Varno tritaškis ir pataiko. Martynas Varnas. Kamuolį sumušė, atrodo toks taisyklių pažeidimas šį kartą. Sanonas dar kartą du taškai. Prarado net pusiausvyrą. Sugebėjo be pražangų nugarą atsistumti Sabeckis, bet vėl neveikia tas žaidimas būtent toks. Sabeckis galėjo žaisti vienas prieš vieną, surandamis mečio situaciją šiauliečiai, nepataiko Staniulis, nusiima kamuolį ir Eimantas Stankevičius šauna tritaškį, taigi Gaidamavičius jau kažkur minties gilumose galvoja ir apie minutės pertraukėlę, bet čia štai tokia. Sabeckis gražina kamuolį žaidimas Stankevičius, reikia galvoti apie metimo metą sunku perydį ir pataiko du taškai rašyti. Geras perdavimas iš karto po užtvaros Eimantas Stankevičius. Perdavimas štai toks, ten yra ir Arminas Urbutis, dabar gauna perdavimą kapitonas, du taškai krepšyje. Kaujaičius, Perasovičius nepataiko, atkovoja kamuolį Prienai ir krauna jį krepšį Ivanas. Sanonas meta tritaškį ir pataiko į supo Sanonas. 10 sekundžių atakai, Arvudas, puikus perdavimas. Zonatas, 5 sekundės atakai, vienas prieš vieną į kampą, perdavimas ir Staniulis pataiko tritaškį antrą šiame ketvirtyje. Stato užtvarą Erikas Venskus, įdimetimas iš toli, na ir čia jam derinys, štai toks Kaujaičius. Veržiasi ir du taškai su pražanga, mažina skirtumą iki imtis turbūt iniciatyvos. Sanonas veržiasi ir štai tai pataiko vienas prieš vieną labas gas. Ir čia yra viskas, nepavyksta prasižengti Prienų komandai. Na, štai tokia keista pabaiga, atrodo buvo galimybė lyginti rezultatą, o čia patenkinti.